Labas vakaras, ketvirtadienio naujienų ir įvykio apžvalga Dzūkijos televizijos žiniose, kviečiame žiūrėti. Žiniose matysite. Alytaus merui reikalavimas ir paklausimas. Jūs prieš mėnesį minėjote, kad čia laukia mūsų keli investuotojai, ant stalo stovi, jums tik trūko komandos, du investuotojai, tai va, turit komandą, viską, gal galime ir turėtume išgirsti apie konkrečius per mėnesį padarytus darbus. Siūlomiems biudžeto pakeitimams lavina kritikos, klausimas atidėtas. Biudžetas paskirstymas neproporcingai. Mes labai šiais metais daug dedame pinigų į asfaltą, į gatvių asfaltavimą, o visiškai nekreipiame dėmesio į tas sritis, kuriuoms labiausiai trūksta. Ar Alytus teiks socialinio taksi paslaugas? Ši idėja gimė neįgalių reikalų komiteto nariai Kristinai Dudonytei, kadangi jinai matė, kad socialinio taksi naudojasi jau Vilniuje, Kaune ir kituose miestuose. Šiandien Alytaus miesto taryboje buvo nagrinėjama 40 klausimų. Prieš prasidedant nagrinėjimui, socialdemokratų frakcija pateikė reikalavimą, frakcija už Alytų 2 paklausimus. Išsamiau Daina Varanauskaitė. Ketvirtadienį Alytaus miesto taryboje buvo nagrinėjama 40 klausimų. Tiesa, numatyti dar 5 papildomi, tačiau tarybos dauguma nepritarė, kad šie būtų įtraukti darbotvarkę, mat nebuvo svarstomi komitetuose. Nepritariantieji tiesiog ištraukė balsavimo korteles, tai boikotuodami siūlomą darbotvarkę. Prieš prasidedant posėdžiui, socialdemokratų frakcija merui pateikė reikalavimą dėl finansavimo sporto klubams. Administracijos direktorius Vytautas Jastrėmstas nevykdė komisijos priimto nutarimo, neskyrė dalinio finansavimo skirtų lėšų krepšinio klubo Alytų Dzūkija. Taip pat atkreipėme dėmesį, kad visos 4 miestą reprezentuojančios komandos laiku pristatė pareiškas bei numatomus savo biudžetus. Kolektyvai tikėjosi laiku gauti 60% numatytų savivaldybės lėšų. Negavus laiku finansavimo stringo komandų pasiruošimą sezono pradžiai. Aukščiausius pasiekimus pernai pasiekusi moterų tinklinio komanda, turinti mažiausią biudžetą ir mažiausiai gavusi paramos, šiame 2 kartus kreipėsi į administracijos direktorių dėl jai priklausančios paramos reakcijos jokios. Tarybos sprendimas įgyvendintas iki šiol, o meras nesima jokių veiksmų, todėl vadovaujantis Lietuvos Respublikos įstatymo 20 straipsnių 11 dalimi. Ir to paties įstatymo 29 straipsnio 8 dalies 1 punktų reikalavome, kad sprendimas būtų įgyvendintas, nedelsiant laiko, skiriant trūkstamas lėšas klubams. Tikimės mero ir administracijos direktoriaus geranoriškumo ir konkrečių veiksmų įgyvendant tarybos sprendimus. Frakcija už Alytų pateikė 2 paklausimus. Alytaus miesto savivaldybės kontrolės komitetui teikia paklausimą. Dėl Alytaus miesto savivaldybės mero Vytauto Grigaravičiaus padaryto žalos dėl tarnybinio transporto naudojimo netarnybinį veiklą dydžio nustatymo. Vadovaujantis tarybos veiklos reglamento 30.3 papunkčių ir atsižvelgdami į vyriausiosios tarybinės etikos komisijos 18 metų 9 mėnesio 5 dienos posėdžio sprendimą, kad Alytaus miesto savivaldybės meras Vytautas Grigaravičius tarnybinį transportą pasinaudojo netarnybinį veiklą, kontrolės komiteto pirmininko prašome organizuoti Alytaus miesto savivaldybės mero padaryto žalos dėl tarnybinio transporto naudojimo netarnybinį veiklą visos jo kadencijos laikotarpio dydžio apskaičiavimą, pasinaudojant miesto stebėjimo kamerų duomenimis, mero vairuotojo darbo grafiko, darbo apskaitos bei kelionės lapų duomenimis. Tai čia vienas paklausimas, o antras paklausimas būtų jūs prieš mėnesį minėjot, kad čia laukia mūsų keli investuotojai, ant stalo stovi, jums tik trūko komandos, du investuotojai, tai va, turit komandą, viską, gal galime galėtumėm išgirsti apie konkrečius per mėnesį padarytus darbus. Kokie reikalavimo ir paklausimų rezultatai informuosime kitose žinių laidose. Daina Varanauskaitė, Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Ketvirtadienį miesto taryboje bene ilgiausiai diskutuotas 5 numeriu pažymėtas klausimas dėl biudžeto pakeitimų. Vis tik dauguma tarybos narių pareiškė, jog pakeitimai per mažai išnagrinėti, pateikta daugybė klausimų ir kritikos. Galiausiai svarstymas atidėtas. Ketvirtadienį Alytaus miesto savivaldybės tarybos posėdėje pateikti svarstyti 2018 metų miesto biudžeto pakeitimai nesulaukė daugumos politikų palaikymo.
Bene labiausiai tarybos nariams užkliuvo faktas, jog aikštelė Dainų slėnyje išasfaltuota, o lėšų paprašyta tik dabar. Norėčiau sugrįžti prie Dainų slėnio, nes tai iš tikrųjų yra chrestomatinis pavyzdys, kaip yra nediskutuojama ir nesitariama. Na, visi stebėjom paskutinį mėnesį buldozerį stumdė, labai gražu, sustumdė, užlygino, išvažiavo. Dabar ateina į tarybą ir sako, nu, tai skirkime Dainų slėnį. Tai nuo kurio mes čia galo pradedam, ir toks iš esmės klausimas, ar dar taryba šitai yra reikalinga jau. Praeitoje kadencijoje buvo pasiūlytas konkursas Dainų slėnio vizija. Paskirtos premijos, pirmant yra trečia vieta, išdalinti pinigai. Mes nuomojame į tą projektą visiškai per 3,5 metų nieko nežiūrėjom, užsusimerkė, o dabar metam tuos pinigus nesiklausė mūsų. Šiuo metu skiriam tokius asignavimus būtent į asfaltą ir atvažiuoja Europos komisijos atstovai, atvažiuoja kiti. Visi akcentuoja vieną svarbų dalyką. Neinvestuokite į trinkeles ir asfaltą, nes jūs nuo to stipriai nukentėsite. Mes nepasimokom, mes visi esam gudresni, mes imamės iniciatyvą ten, kur matom, kad tikrai nuo to tik nukentėsite. Tai pabaigai iš tikrųjų dėl Dainų slėnio. Tai dabar mes vėl padarėme čiužyklą, sakykime, asfalto principu, bet prieš 2 metus buvo priimami sprendimai, strategijai, kad tai turėtų būti padaryta būtent apskritai infrastruktūrinė prasme pokytis. Varėna, matom, padarė jau apitetinę erdvę, ne? Varėna kažkodėl sugebėjo irgi, sakyti, kiek metų mes stagnavom, bet mes pasakėm, šiemet mes turim tą padaryti. Ne, mes vis tiek apie tai nekalbam, apie tos erdvės įkūrimą mes geriau asfaltą įdėsim. Tai eilinį kartą aš pasakysiu labai paprastai, einam paprasčiausiu keliu, kuris yra tiek lengvas, kad nereiktų dėti visiškai jokio pamąstymo iniciatyvos tam įgyvendinimui. Tai aš nekalbu iš tikrųjų apie kitus dalykus. Bio toletas, sakykime, mūsų, kiek po priimto sprendimo plėtros komitete, lygiai 2 metai prie jo, kada mes jį padarėme. Tikrai dėkoju tiems, kas tą padarė, bet prie jo nedaug, nei mažai, 2 metai. Tai ką mes galim kalbėti apie rimtų objektų statybas, jeigu mes bio toleto ir taip nuomos principu sugebam laukti 2 metus. Tai man atrodo daug, kad tai pasako. Biudžeto pakeitimų fone kalbėta ir apie tai, jog vieniems švietimo sistemoms darbuotojams darbo užmokestis keliamas, kitiems ne. Lankantis iki mokyklinėse įstaigos ir dabar žinodami, kad darbo užmokestis keičiasi pedagogams, atkreipėm dėmesį į tai, kad vis tik tai grupėje dirba auklėtojos padėjėjai ir auklėtoja kartu. Tai yra tokia bendra šeima atsakinga už visus vaikučius ir žiūrint į tą antrąją dalį auklėtojų padėjėjų darbą, tai jų uždarbis visiškai nesikeičia. Tai yra kvalifikuoti darbininkai, darbuotojai tiksliau pasakius, ir yra žirklutės nuo 3,12 iki 7 koeficientas, o visą laiką žmogus nesvarbu, jis išdirbo 10, 20 ar 30 metų, jam mokamas žemiausias koeficientas. Tai reikia atkreipti dėmesį į tai ir aš manau, kad laikas skaičiuoti atlyginimus, kad būtent tie žmonės ir vyrėjai, ir auklėtojų padėjėjus gautų darbą atitinkantį už savo išdirbtą laikotarpį atlyginimą. Į tai mes ir atkreipim tarybos dėmesį. Tegu skaičiuoja pinigus, tegu mato, kad visi žmonės turi gauti už savo darbą uždarbį. Ar galėtume pateikti mūsų mieste pagal savivaldybės švietimo ir kultūrą? Yra šalies darbo užmokesčio, kurie vadovai arba kurie etatai gauna vidurkį, maksimumą, minimumą. Tai, ką kalbėjo kolegė Laimutė Vincė Kirkliauskinė ir iš mūsų frakcijos toks paklausimas buvo jau ne pirmą kartą. Ši informacija nepasiekė miesto gyventojų, darbuotojų ir ten yra socialinė nevyriausybinė. Tai kreipiamas jau ne pirmas kartas į jūs, kad tą socialinę nevyriausybę atstatyti, nes darbo užmokesčio didėjimas bendruoju. Tokių teigimų, tai jis didėja kažkam, nes švietimo įstaigų vadovam didinama maksimumo, o yra tam tikros profesijos arba etatai, kurie negauna ir vidurkio. Tai būtų gerai, kad jūs tą nuimtumėte įtampą ir paskelbtumėte viešai, ne skaičius, bet procentuotę, kas gauna minimumus, kas gauna vidurkius, kas gauna maksimumus. Tarybos dauguma balsavo, jo klausimas dėl biudžeto pakeitimų būtų atidėtas kitam posėdžiui. Po tarybos socialdemokratų atstovai pareiškė, jog pateikti biudžeto pakeitimai visiškai neproporcingi, nesažiningi kai kurių socialinių grupių atžvilgių. Vien biudžetas paskirstamas neproporcingai. Mes labai šiais metais daug dedame pinigų į asfaltą, į gatvės asfaltavimą, o visiškai nekreipiame dėmesio į tas sritis, kurioms labiausiai trūksta, tai investicijų pritraukimui, verslumo skatinimui. Mes kalbėjome visiškai neseniai, dabar siūlome didinti
finansavimą ir atlyginimus kultūros darbuotojams, siūloma didinti socialinių paslaugų įstaigų darbuotojams, tačiau visiškai nekreipiama iki mokyklinių įstaigų specialistams. Kodėl jiems nedidinami atlyginimai? Toliau mes pakankamai nemažai klausimų kėlėme dėl miesto laikrodžio pirkimo, kuris pabrango viešųjų pirkimų procedūrą ir miestui tai gaunasi vėlgi beveik auksinis laikrodis. Kėlėme klausimų, pavyzdžiui, kodėl yra sprendimai, šiuo metu išasfaltuota yra Dainų slėnis išasfaltuotas. Tačiau mes taryba nepriėmė sprendimo. O Udrijos gatvė, kaip pavyzdžiui, yra vasario pirmą dieną taryba nusprendė, kad Udrijos gatvė mes asfaltuosime, dar darbai nepradėti. Tai vėlgi klausime, keliame klausimus normalius ir mums taryba yra neaišku, kas priiminėja sprendimus. Jei mes nusprendžiame kažką daryti, tie darbai nedaromi, o sprendimus, kuriuos nenusprendėme daryti, pavyzdžiui, Dainų slėnį, yra asfaltuojami ir daromi. Anot opozicijos atstovų valdantieji turi tartis ir su opozicija, mat ne pirmą kartą faktai rodo, kad diskutuoti būtina. Mes norime tartis, mes norime šnekėti, mes norime gauti argumentus. Kaip pavyzdys, miesto apušimui įdėta į lūtėje ir kitoms sritims 250 tūkstančių. Mums nėra neaišku, kas po tai lūtės lepiasi. Ir kai kada mes, pavyzdžiui, kaip yra labai elementus pavyzdys, pešiųjų takai, šiuo metu mes išėmėme šią vasarą, išėmėme trinkelės ir užklojame asfaltą. Taryba tokių sprendimų nepriėmė. Tai priima sprendimus administracija. Tai mes sakome, mes nenorime. Mes norime žinoti, jei mes skiriame konkrečiai pinigus tai ir įlūtį, tai gatvėje ir panašiai. Mes norim, kad ta gatvė ir atsirastų per metus laiko, būtų išasfaltuota, sutvarkyta ir panašiai. Tai va dėl to mūsų yra aiški pozicija, kad mes neleisime savivaliauti savivaldybės administracijai. Daina Barnauskaitė, Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Apie kitus miesto taryboje priimtus sprendimus informuosime rytojaus žiniose. Tęsėme kitomis naujienomis. Alytaus miesto savivaldybė siekdama išsiaiškinti socialinio taksi poreikį Alytaus mieste, kviečia lytiškius dalyvauti apklausoje. Išsamiau Vilmas Labačiauskinė. Dar vasaros viduryje Alytaus miesto savivaldybės vadovams ir administracijos specialistams pristatyta socialinio taksi idėja. Socialinio taksi paslaugos neįgaliesiems šiuo metu teikiamos Vilniaus mieste ir rajone, Klaipėdoje, Kaune, Zarasuose ir Visagine. Šios paslaugos poreikis skirtingose savivaldybėse labai skiriasi. Ar Alytuje bus teikiama socialinio taksi paslauga, paaiškės atlikus alytiškių apklausą. Pasak Alytaus miesto savivaldybės administracijos socialinės paramos skyriaus vedėjo Sonatos Dumbliauskienės, Alytaus miesto gyventojai iki šiol nebuvo pareiškę noro gauti tokią mokamą paslaugą. Ši idėja gimė neįgalių reikalų komiteto nariai Kristinai Dudonytei, kadangi jinai matė, kad socialinio taksi naudojasi jau Vilniuje, Kaune ir kituose miestuose ir tiesiog pasiūlė susitikti su vadovais, kad būtų pristatyta ši idėja. Ši idėja yra svarstoma ir todėl yra atliekama apklausa. Nes kaip ir diskutavome, per šiuos 3,5 metų, kada ši kadencija dirba, tikrai niekada nebuvo kreiptasi dėl tokių socialinių paslaugų. Dėl to labai svarbu žinoti Alytaus miesto gyventojų poreikį ir galimybės tokiai apmokamai paslaugai teikti. Šiuo metu yra dar tik diskusijų klausimas. Tikrai nėra skubos pirkti automobilius ar teikti paslaugą. Norime ją prasibandyti, dėl to visi miesto gyventojai, kuriems yra aktualu šita socialinė paslauga, kviečiami spalio 3 dieną nuo 15 valandos Alytaus miesto savivaldybės rotušės aikštėje. Vyks pilotinis pristatymas šios paslaugos ir galės gyventojai įsitikinti jos nauda, jos galimybė. Na, o kad dar kartą noriu pabrėžti, kad įsitikinti, ar tikrai ši paslauga bus reikalinga 19 metams, gyventojų tikrai labai kviečiu aktyviai balsuoti, atsakyti į klausimus ir pateikti anketas iki spalio 10 dienos. Anketos yra platinamos tiek internetinėje svetainėje, tiek per nevyriausybinės organizacijas, įvairias draugijas, gydymo įstaigas. Na, kuo plačiau, kad pasiektų asmenis, kurie galėtų pateikti savo poziciją, ar iš tikrųjų reikia Alytaus miestui socialinio taksi. Socialinis taksi tai ne tik pavežėjimo, bet ir palydėjimo paslauga žmonėms turintiems neįgalumą ir ši paslauga yra mokama. Socialinis taksi tai yra paprasčiausia pavežėjimo paslauga, tačiau ypatinga tuo, kad žmogus vairuojantis tą automobilį yra ir asmenis asistentas. Tai yra ta žmogus padeda asmeniui turinčiam įvairias negalės, ne tik fizinę, klausos, regos, protinę, pasiekti tam tikrą tašką, kurį jis įvyksta, kaip pavyzdys, į parką, į kavinę, į
socialinės paramos skyrių ar į polikliniką. Tai, tai yra pati paprasčiausia transportavimo paslauga, tik tai, kad jinai būtų teikiama su asmeniniu asistentu. Ši paslauga yra mokama ir kadangi kolegos iš kitų miesto savivaldybių šią paslaugą naudojasi, nes jie įgyvendina tam tikrus projektus. Alytaus mieste vėlgi vertinus tą patį poreikį, būtų ieškoma galimybių teikti tokią socialinę paslaugą. Na, o mokėjimas priklausys nuo to, ar tai bus viešųjų pirkimų keliu nupirkta paslauga, ar tai bus vėlgi socialinis projektas, o galbūt tai bus privati iniciatyva, su kuria galima bus padaryti bendradarbiavimo susitarimą ir turbūt dalį lėšų galima kompensuoti, nes žmonės turintys negalę kreipsis, bus sudaromos sutartys ir bus teikiama paslauga. Šiuo metu transporto paslaugas į gydymo, slaugos, reabilitacijos ir kitas medicinos įstaigas teikia Lietuvos žmonių su stuburo pažeidimais asociacijos Alytaus miesto ir rajono skyrius. Šiuo metu teikiama transporto paslauga asmenims vykstantiems į gydymo tik tai įstaigas. Daugiausia naudojasi paslaugomis vykimui į Santariškių ligoninę, į Kauno klinikas, į įvairias reabilitacijos įstaigas. Ir asmenų skaičiuojame pasinaudojusių per metus daugiau nei 250 ir jie moka nuo savo asmens pajamų, kaip ir už visas socialinės paslaugas. Ši transporto paslauga yra vykdoma visoje Lietuvoje, jie kiekviena savivaldybė sprendžia, kaip ją teikti. Mes nuo šių metų pasirinkome kitą kelią, tai yra nebe projektų metu, o pirkdami paslaugą iš nevyriausybinių organizacijų ir šią paslaugą Alytaus mieste teikia. Neįgaliųjų draugija, kuri pati supranta turinčius asmenis, kurie turi tokią sunkią negalę arba tam tikras problemas, kuriems reikalinga ši transporto paslauga. Kol kas jokių nusiskundimų negauti, tikrai labai džiaugiamės pasirinkdami nevyriausybinę organizaciją, kuri ir teikia šias paslaugas. Taip, jos taip pat yra mokamos, bet tai yra reglamentuota socialinių paslaugų apmokėjimo tvarka. Ar Alytuje bus teikiama socialinio taksi paslauga, paaiškės po apklausos. Vilmas Labačiauskienė, Kęstutis Ražanauskas, Dzūkijos televizija. Toliau žiniose kriminalinių įvykių apžvalga. Rugsėjo 26 dieną apie 6 valandą kelio Varėna Marcinkonys Druskininkai antrajame kilometre automobilį Volkswagen Touran galimai vairavo neblaivus vyras arba kitas neblaivus asmuo. Įvykis tyrimas. Apie 9 valandą 30 minučių prie Nūro Nešmintos kaime patikrinimui sustabdžius automobilį Audi A6, jį vairavęs neblaivus ir neturintis teisės vairuoti vyras sulaikytas ir uždarytas į areštinę. Rugsėjo 27 dieną į Lietuvos apskrities vyriausiai policijos komisariatą kreipėsi vyras, kad rugsėjo 26-27 dieną du kartus buvo padegtas jo namas, esantis Alytaus rajone Greikonių kaime. Nuostolis 1000 eurų. Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Vakar Alytaus Dzūkijos krepšininkai pradėjo naująjį Lietuvos krepšinio lygos sezoną. Po atkaklios ir nervingos kovos alitiškiai paskutinės atakos metu nusileido Panevėžio Lietkabelio komandai. Marijus Šagunevičiaus reportažas. Trečiadienio vakarą Panevėžio Cedo arenoje Alytaus Dzūkijos krepšininkai pradėjo Lietuvos krepšinio lygos kovas. Visas rungtynės apylygiai rungtynėjo alitiškiai paskutinės atakos metu nusileido savo varžovams 71-69. Nuo pirmųjų minučių į priekį įsiveržusi Dzūkija, kurį laiką tik epizodiškai leisdavo šeimininkams lyginti rezultatą. Nors pirmojo kelinio pabaigoje atkarpa 6-0 išvedė į priekį panevėžiečius 20-18. Antrajame ketvirtyje pasirigęs panevėžiečių puolimas ir vos du taškai per daugiau nei 4 minutės suteikė Dzūkijai galimybę susikrauti 9 taškų pranašumą. Tačiau prieš pat ilgąją pertrauką situacija tapo palankesnė Lietkabeliui 31-37. Po ilgosios pertraukos ant parketo sugrįžusios komandos ir toliau žaidė puolimu pagrįstą žaidimą. Greitos alitiškių aukštaūgių pražangos vertė Dzūkijos vyriausiai trenerį Andrė Urlę parotuoti žaidėjus, o tuo pasinaudoja šeimininkai per trečiąjį kėlinį rezultatą išlygino 53-53. Per paskutinį ketvirtį situacija aikštelėje nepasikeitė ir toliau šeislintėje degė lygybė 69-69. Tuomet ataka priklausė Lietkabeliui,
o Dzūkija nedelsiant pažeidė taisyklės prieš naudingiausiai šiose rungtynėse žaidusi Vytenį Lipkevičių. Pastarasis šaltakraujiškai realizavo abi baudas ir savo komandai suteikė 2 taškų pranašumą. Lemiamai atakai Dzūkija turėjo 20 sekundžių, kurios metu Paulius Danisevičius atliko sudėtingą 3 taškį per rankas. Deja, metimas tikslo nepasiekė ir rungtynėse triumfavo šeimininkai – 71-69. Dzūkijai daugiausiai 17 taškų pelnė Paulius Petrilevičius, Gediminas Navickas pridėjo 12, bei Veivrilija Austinas ir Gediminas Žalalė surinko po 9 taškus. Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Žiniuose tiek, ačiū, kad žiūrėjote, malonaus vakaro ir iki rytojaus. Rubriką remia su Mani TV, naujos kartos Seagate televizija. Penktadienio naktį atskubės naujas Atlanto ciklonas, jis link šiauriau mūsų šalies. Naktį vyraus debesuoti orai, daugelyje rajonų protarpiais lis. Vėl stiprės pietvakarių vėjas, antroje nakties pusėje jis suksis iš vakarų, šiaurės vakarų. Gūsiai daug kur sieks 15-20 metrų per sekundę, vietomis daugiausiai pajūryje ir 21-23 metrai per sekundę. Penktadienio dieną ciklonas trauksis, pasirodys daugiau pragiedrulių, bet trumpai palis dar daug kur. Šiaurės vakarų vėjas rims 15-18 metrų per sekundę, vėjo gūsiai numatomi tik kai kur. Didesnė tikimybė pajūryje. Artimiausia naktį Lietuvoje 6, Kaune ir Vilniuje 5, Klaipėdoje 7 laipsniai šilumos. Penktadienio dieną Lietuvoje ir Kaune iki 14, Vilniuje 13, Klaipėdoje iki 12 laipsnių šilumos.